Romai. Arba tarkim, va, šitas buvo vyrutis per daug štus gali būti. Gerai, tu apmasti greitai, ką tu turi pasakyti. Tau čia reikia lapos žodžius. Tu b*** priesi, aik tu Taip, prilaikysi duris ir tada, kai mes kažką pasakysim... Ar nesimenu to formato? Žodžius kažką... Nieks net nesišnipžda, viskas girdisi. Pagašus čia palaikykite tą laidą. O pasigalau, pasigalau. Rimtai? Bet tai dar... Dabar jis iš šą. Nu tavo gestų šito nereikia. 3, 4. Rokai, Rokas ten vaikščio judėjo. Kur judėjo? Taip, kvepavai. Pensime šiandienos laimingus kamoliukus. Jūsų laukia kelionės į Kretą, Druskininkus, Palagą. Ir pagrindinis prizas net 10 tūkstančių eurų. Tad Karolina, kviečiu tą ridenti kamoliukus. Vaikas, staigiai nuo ledo pasakiau! Sūnus vis girdėsis. Gerai. 3, 4. Visi laimingi, kad... Gerai. 3, 4. Ne, palaukit iš naujo. Nu tu jėdini, jau pelno karas. Matėsi, durys atidarytas, gerai. Nieko nestabdom. Rokį baig, normaliai. 3, 4. Karolina? Ką? Vykdėvai? Užtenka. Rokį biškiai aukščiau, kažkaip negalėjai išsikelti. Ko? Kojas atremki ten ir čia, kad aukščiau taip. Dabar slinktis nebėtų, čia žinau kaip. Ryti, šokam. Žiūrim į kamerą visi. O kur mūsų daiktai? Ne, išnuodinį. Padedi. Perdu. Palap, ledas tas man. Lėt! 3, 4. Ša visiem, jūs eina ten šurmolys. 3, 4. Už telefonas. Wow! Ar gerai? Ne, reikia jokių verkimų. O tada būtų iš jūsų afigdienų. Tikrai ne. Viešbūtį pasidaryti. Reikia viešbūtį pasidaryti. Ne, pavėsieniai bus ir... Kur bet? Ne, taip važiuoju. Gali po per kameras, kai gali būt pamatę, kad mes čia palikas. Rimtai. Jie patikrai. Daugiau Rokai. Tu tai kiek tu dar mūsų daugiau? Reikia normaliai. Gerai, šia viskas.